Širdis pilna gyvybės šviečia, kūrybos mūza bunda dovanodama eiles, kurias akordais muzika paliečia, daina užgimsta ir užlieja sielos kerteles. Klaidžių kelių, jūroj tiek bangų. Ir kuriuo keliu eiti aš turiu, kad tave sutikčiau, pasakyk meldžiu. Klubas toks yra Vieversys, Kelmės rajono literatų klubas, kuris jungia gana daug žmonių. Šiaip tai kas antras lietuvis yra poetas, tik tai tiek, kad jis neužrašo tai, ką mato, ką galvoja. Kiekvienas turi įdomių minčių, vertų, dėmesio vertų, tuom, kad pasidalintų su kitais. Tai ir žino, kiekviena turi savo stilių, savo būdą užrašymo, kitą per savaitę vieną kartą rašo tik tai, ką apmąstė per savaitę. Kita kiekvieną dieną. Aš tai rašau kasdien po vieną eilutę. Tai šiandien norėtume pristatyti klubo be rėmų vadovę, Kelmėdų klubai, Vieversys ir be rėmų. Gerą vakarą, mėly vaikuviškiai. Aš čia kaip rašanti pirmą kartą, bet tam kraštui noriu padėkoti už daugybę gerų žmonių. Kokių žmonių? Aš dirbu profesinio rengimo centre. Ir tikrai ne vienas iš jūsų krašto žmogus, mokinys, jau dabar sakau žmogus, yra baigęs mūsų mokyklą. Aš esu Gengeno vaikas, kaimo vaikas. Ir kai ruošiausi čia, taip ir galvojau, kad skaitysiu tai, kas man yra turbūt kraujyje. Šitas aukštas dangus prijaukino savos, kuris manam pasiryžusiems gimti iš naujo ir klysti. Vėl kvatojas grįžlė, ašarota žolė, vis bandau nepaslysti svetimam krašte. Trapi kaip gėlė. Dievėtėlę maldauju, neleiski nuvysti. Varnas vandenį nunešė broliui. Jau einu. Trukinėja tik kojos lyg kraujo. Šitoks vienišas kelias namolio. Poezija dabar labai įvairi. Tie žanrai poezijos būdai išraiškos vis kitokia, būtų lengviausia klausyti Salomėjos Nėries, Maironio, ten viskas aišku. Salomėja Nėris iš viso plaukia. Vieną kartą išgirdai jos eilėraštį ir beveik visą gali pakartoti, atsimeni. Taip viskas ten gražiai sudėliota. Šiuolaikinė poezija šiek tiek pasikeitusi yra ir daugiau vadinamų verlibrų, tokiu būdu rašoma, kai yra skiemenys vienas po kito. Tai dabar daugiau gal žiūrima į jausmą, į mintį. Ir kartais tas eilėraštis užima 2-3 eilutės, bet mintis yra tokia, kad vožia per galvą, kaip su kokia kuvalda. Mes kitų poeziją skaitome tam, kad matytume, kaip žmogus gyvena, kaip galvoja ir kaip rašo. Ir kad nebūtų pakartojimai. Jeigu parašė, pabučiavimas tavo buvo karštas ir trumpas, tai gal jau neberašykime apie tą pabučiavimą, nes Salomėja Nėris jau parašė. Todėl turim žinoti, kaip rašo ir kiti poetai. Ir mes vienas kito
eilėraščius taip pat skaitome, kad geriau pažintume vienas kitą ir mokytumėmės vienas iš kito. Nėra geresnio daikto tam rašančiam ir dzin, kaip jis rašo, verlibrų, klasikinio ir dar kažką. Jeigu žmonės klauso taip, kad musės girdėt kaip skrenda, vadinasi, eilės yra geros. Ačiū Jums už mokėjimą klausytis. Meilė. Panelė, koks tavo šunelis žavus, praeidamas tarė jai vienas žmogus, mielai aš su juo pasikeisčiau ir viską daryti tau leisčiau. Nenoriu tikėti, atsakė dama, savo šunelį pirmyn tempdama. Pirmiausia, tau reikia žinoti, šunelį vedu iškastruoti. Aldona Orvydienė, kuri kažkaip neseniai pradėjo reikštis, tik tai ji buvo kažkur pogrindyje. Tada nepaprašiau, kad man sustotų laikas. Ties nedrąsiu balandžio pražydėjimu, ties obelim laukinę kerinčiai kvape, svaiginančią jaunystės užkalbėjimu. Ir pamiršau vėjavaikio balandžio paprašyti, kad jis paliktų man dienas linksmai saulėtas ir kad netemdytų tamsiai debesim svajonės mano švelniai išmylėtos. Dalė sakė, kad yra vienkiemio vaikas, tai aš esu absoliutus miesto vaikas, nuo asfalto. Todėl mano eilėraštis, kaip miestietės, yra turėti tėviškę didžiulė prabanga. Turėti savo upę, mišką, slėnį, pievą, kas vakarą matyti kylant rūką čia pat už kiemo pabaigos, stebėti mėnulį, tokį ryškų, didelį, ir dangų pusiau nuspalvintą žydrą ir rožinę spalvom. Turėti tėviškę, didžiulė prabanga, jei nuo vaikystės jos net neturėjai. Juk miestas tai ne tėviškė. Ir kas pagalvos, kad po paukščio sparnų visa žemės pavasaris piltų. Kregždė, kregždutė, tau tavo dalia, mylėk ir saugok žmogų. Kregždė, kregždutė, tau ankštas dangus ir kiek daug vietos po stogu. Paprastai kalbėti apie save yra labai nesmagu ir tikrai nepasakai to, ką pasako arba mato kitas. Taip aš kalbu kiekvieną kartą apie savo klubo prezidentą Viktorą Gulbiną. Ir jeigu jūs paklausytumėte jo, tai turbūt net pačiam nedrąsiausiam arba pirmą kartą pabandžiusiam parašyti, prezidentas tikrai suras padrąsinantį žodį. Tai iš savo žalios jaunystės atsivežiau keletą eilėraščių ir bandau paskaityti. Rugsėjo lūpomis mes ištarėme rudenį, toks nejaukus jisai už slenkščio tūno, bet virpančią tave sušildant bučnių ir tavo siela pereina į mano kūną, o tu nustebusi, nukaitus, sutrikusi. Nebūna taip gyvenime. Nebūna. Bet netikėtai grąžini man bučnį ir tavo siela pereina į mano kūną. Nežinau nei kaip eiliuoti, nežinau kokie ten ta eilėdara ir taip toliau. Ir tiesiog rašau tai, ką jaučiu ir užrašau taip, kaip man atrodo. Aš pasimiau šitą tokią senovinę dėžutę, bandau ją atidaryti ir pažiūrėti, kas yra viduje. O viduje yra gintariniai karoliukai. Tokie paprasti, tokie šilti, tokie lietuviški. Ir iš karto man kyla prieš akis mano močiutė, kuri visą laiką būdavo su tais gintariniais karoliais. Aš iš pradžių galvodavau, kad jinai tuos karolius nešioja dėl grožio, paskui kaip užaugus sužinau, kad čia yra dėl sveikatos. Ir tiesiog gimė toks eilėraštis, kurį pavadinau Bufetukas. Pravėriau bufetuko seno dureles, jos tarsi gyvos sudėjavo. Tai priekaištas, kad taip seniai į bufetuką niekas nekeliavo. Vienam puodelį
susirangę gintarai, apkloti laiko dulkėmis gulėjo, iškilo vaizdas prieš akis, močiutė tuos karolius užsidėjus. Kaip po dangum žvaigždėtų, jausmų banga užlies ir nuneš, mus tartum išbarstytas žvaigždės, surinks dangus, kad niekad neištirptų, nei upės, nei keliai.